Taigi, kol korona čia mūsų visus kamuoja, linksmybių norisi. Ir linksmybė geriausia man bent jau tai yra pavalgyti. Tai va, tai šį kartą pabandysim plovą padaryti. Ant lauželio, o lauželis jau dega. Ko mums reikės, tai ką, pradžiai tai reikės, aišku, mėsos. Tai yra jautiena su aviena. Gali būti aviena šiek tiek su riebuliuku. Toliau, kas labai svarbu, tai yra svogūnai. Tai vėlgi aš, nu, kokius 4-5 vidutinio dydžio svogūnus pasiruošiu. Kai lupsit svogūnus, va šitų dalykų neišmeskit, jie reikalingi bus. Morkos, kiek radau tiek, bet jų galėtų būti daugiau, sakykim, kokios 4-5 morkos, o tai vidutinio dydžio. O pipiro nebūtinai, česnakas būtinai ir pomidorai, vėlgi čia daugiau jau yra į galą, kai darysime salotas. Toliau, kas labai svarbu, reikia kazano, reikia vandens atmatuotojų, druskos. Darysim ferganos plovą, taigi pasiruošiau ir avinžirnių. Toliau, pasiruošiau mišinėlį įvairiausių pipirų, tai yra juodieji, raudonieji pipirai, nu, žodžiu, miksiuką tokį, bet tai nėra labai svarbu. Svarbiausias dalykas tai yra kuminas. Tai kumino plovo nepadarys. Taipogi reikės aliejaus ir nu, mūsų atveju tai geriausia yra saulėgražo aliejus. Tai va. Ir reikės ryžių. Dabar, sakykime taip, su ryžiais tai vėlgi yra labai svarbus ingredientas. Jokių būdų nepigiausi, sakykime. Nu, šitoje vietoje aš paėmiau basmati tokius geresnius ryžius, bet tai vėlgi nėra idealu. Va, tai sakykime, ryžius turėtumėt patys rasti, kokie jums yra geriausi. Vėlgi, nuo ryžių labai priklauso vandens kiekis. Vieni daugiau įgeria, kiti mažiau, tai čia toks labai tas santykis įdomus yra ir svarbus, nes jeigu santykį kažkiek netitaikysit, bus košė, o ne beplovas. Tai va, dabar maksimalus vandens ir ryžių santykis tai yra 1:2. Tai yra, tarkime, jeigu aš paėmiau stiklinę ryžių, tai reiškia, 3 stiklinės vandens tai yra maksimum. Tai tarkime, aš paėmiau 3 stiklinės ryžių čia. Čia kokiem 6-7 žmonėm yra. Tai 6 stiklinės vandens tai yra maksimalus kiekis vandens. Prie šitų ryžių jau kartą bandžiau, šiaip tai 5 stiklinių vandens man užteks. Tai va, tai lauželis dabar kūrenasi. Nu ir pradėsim tūsą. Ai, tiesa, dar labai svarbus ingredientas yra alus. Nealkoholinis. Nu, galim pradėti. Žodžiu, taip. Labai svarbu yra tinkamai apdoroti ryžius. Ryžius reikia išmirkyti, praplauti ir praplauti taip, kad vanduo būtų beveik be drumsčių, beveik skaidrus. Tai mes įimam ir mes užmerkiam ryžius ir matot, ot, iškart jie išskiria tokią baltą spalvą, savo tas gleivės tokias. Tai juos reiks plauti tol, kol vanduo liks beveik skaidrus. Mes tą vandenį karts nuo karto keisim ir visą tą laiką, kol mes ruošime kitus ingredientus, kol kepsim, kol ruošim zirvaką, tai tie ryžiai, kaip sakant, plausis ir brinks. Taigi, kol lauželis bręsta, kūrenasi, mes galim pasiruošti daržovės, susipjaustyti svogūną ir susipjaustyti morką. Ir ją tiesiog pjaustam va tokiais maždaug gabaliukais. Smulkiai nereikia, nes paskui jinai ištirps. Mes jos norim matyti vaizdelę. Tai va, tai maždaug va tokiais gabaliukais pjaustam morką. Ir skiltelėm pjaustam svogūnus visus. Supjaustėm svogūną, supjaustėm morkas. Tai dabar užsiimsim laužų ir kazaną. Pasiruošim
ugnelį. Pradžiai mums reikės didelės kaitros. Dedam kazaną ir pilam aliejų. Aliejaus yra labai svarbus santykis su ryžiais. Nu, sakykime, tautuoju atveju, kai mes 3 stiklinės ryžių turime, tai beveik stiklinė būtų aliejaus. Jeigu mes per daug aliejaus įpilsim, ryžiai jį sugers ir plovas mūsų pakankamai riebus bus. Jeigu mes nedapilsim aliejaus, tai vėlgi ryžiai tokie gausis truputuką kaip virti ir jau nebebus plovas. Aliejus jau smarkiai labai įkaito, vat netrūksta. Mes imam tuos vat galiukus svogūną, kuriuos palikom lupdami svogūną. Ir dedam čionai. Dedam į tą įkaitusį aliejų. Sako, kad tie svogūnai kaip ir išvalo aliejų, bet iš tikrųjų, ką aš pastebėjau, tai aliejai ir pačiam plovui duoda tokį labai savito, labai neblogą skonį. Pajodavo, mes jį traukim viskas. Jo daugiau mums nebereikės. Jeigu mes turim tos materialios mesytės kažkokios, tai vienos, tarkime, vidurinė Azijoje, tai iš užpakalinės dalies, ten tokia viskas įdomi yra. Užpakali daug riebalų turi, tai mes tos riebaliukus va čia irgi tada metam ir kepam. Kai riebaliukai apkepė truputuką, mes dedame mėsą ir vėlgi kepam. Yra labai svarbu, kad viskas vyktų dideliame karštyje. Matot, mėsą jau praktiškai apskrūdo. Va, tik įmečiau, jau jinai apskrūdusi. Šiaip tai yra du būdai. Vieni tą mėsytę ištraukia ir toliau kepa svogūną. Kitigi vėlgi kartu su svogūnu mėsytė kepa. Tai mūsų mėsytė jau kaip ir vat apskrūdo. Ir mes dabar dėsime svogūną, aš neištrauksiu mėsos, aš tiesiog įdėsiu svogūną ir kepsiu kartu su mėsa. Nu ir dedam svogūniuką. Dedam visą svogūną ir kepsime tol, kol jisai pageltonuos, netgi galbūt truputuką paskrus. Viskas vyksta ant didelės ugnies. Svogūnėliai mūsų apkepė. Jie tokie vat parudavę truputuką, suminkštėję, pageltonavę, parudavę. Ir mes galime dėti morkas dabar. Morkas dedame beveik visas, bet truputuką kokią saujelę pasiliekam dar. Nu kaip ir ateičiai. Tai dedam beveik visas morkas. Ir jos vėlgi turi apkepti truputuką ir suminkštėti. Pat kelias morkas pasilikom. Pakepam morkas. Ir neužilgo mes pilsim vandenuką. Pilsime 2/3 to vandenuko, kurį mes atsimatavome. Vanduo turi būti karštas. Nu ir tas dalykas, ką mes dabar čia darome, tai yra plovo pagrindas, jis vadinamas sirva. Na va, štai mes matome, kad morkytės gražiai apkepė, apskrūdo. Ir dabar mes dėsime prieskonius visus išskyrus kumyną, nes kumynas bus dedamas tik tai pabaigoje ant ryžių. Ir pilsime vandenuką. Ne visą kiekį, dalį kiekio. Dedam likusias morkytės. Dedame savo pasiruoštą prieskonį mišinėlį. Tai čia paprika, juodieji pipirai. Šafrano galima dėti. Pramaišom. Ir galime pilti 2/3, sakykime, vandens. Vandenuką pilam karštą. Šitas ingredientas tai avinžirniai. Jisai naudojamas ferganos plovui. Nu, tai vėlgi nėra būtinas dalykas. Tai mes dedam ir avinžirnius. Tas dalykas, vat, kas čia dabar vyksta, tai jau yra zirvakas.
mes jį paliksim virti kokiom 20-30 minučių ir paskui jau pradėsim dėti ryžius. Mūsų ryžiai, matom, jau jie praktiškai paruošti. Vandenukas beveik skaidrus jau. Reiškia, jie išleido visą savo krakmolą, bent jau didžiąją dalį. Ir jau pasiruošę tapti plovu. Na va, zirvakas irgi jau praktiškai išvyręs. Ir mes pradėsim dėti ryžius į zirvaką. Kas labai svarbu, tai kai ištrauksit ryžius, nelaikykit jų be vandens. Jie turi iš karto būti dedami į zirvaką. Ryžius karts nuo karto galima pamaišyti, svarbu, kad neliesti apatinio sluoksnio. O kol kas viską verdam ant vidutinio dydžio ugnies. Ir nededam dangčio. Dangtį dėsim tik paskutiniam etape. Ryžiai praktiškai 80% yra išvirti. Ir mes juos va taip tada sustumėm. Truputuką sustumėm, tokį padarom kaip ir kūgį. Viskas vyksta ant mažos ugnies jau. Į patį viduriuką dedam česnaką. Ir viską gražiai apipilam ryžiais. Ir ugnis turi būti labai mažai jau. Pati mažiausia galima ugnis. Vis kitaip vėlgi bus bedų. Paskutinis ingredientas prieš uždengiant dangtį, tai yra kuminas. Mes paimam kuminą, jį gerai sutrinam ir pabarstom mūsų plovą. Ir įdėję kuminą mes tiesiog uždengiam kazaną ir paliekam kokio 20-30 minučių. Aišku, patikrindam. Kol verda plovas, baigia virti tiksliau plovas, tai mes padarysime salotas uzbekiškas, kurios dažniausiai su plovu yra valgomas. Tai yra labai smulkiai pjaustytas pomidoras, labai smulkiai pjaustytas svogūnas, kuminas ir... Viskas, salotos paruoštos. Tuoj bus paruoštas ir plovas ir eisim prie stalo. Na va, matom, kad plovas praktiškai išvyręs. Ir mes jį dabar nešim į vidų, nes pavasarinis oras truputuką mus apvylė. Lietutis prasidėjo. Na va, matosi, kad birus plovas gavosi va. Reiškia, aš nemoku kaip uzbekas, jie ten moka visai įdomiai įdėti tą plovą. Bet aš įdėsiu tiesiog lietuviškai, paprastai. Tas čia šnakelis, žinokit, irgi labai skanus yra. Truputuką iš apačios galim paimti mėsiuko. Na va, kaip ir plovas paruoštas, dabar jau bėgsim valgyti, tikrai šalko.